Sveiki. Įsižiūrėkit į šitą vaizdą. Gerai įsižiūrėkit. Nepraleiskit nieko. Ar pastebėjot pilką Toyota? Štai jinai. Pilka Toyota šalia žalias Jaguar XKR. Kodėl aš jas lyginu? Nes tie automobiliai kainuoja panašiai. Kai šitas Jaguaras buvo naujas, kainavo virš 100 000 eurų. Šiandien jis kainuoja maždaug tiek, kiek kainuoja nauja, o gal netgi apynauja pilka Toyota. Ką turi bendro šie automobiliai? Vienintelis dalykas tai yra 4 ratai. Pažiūrėkite į formas, dabar tokių nebedaro. Jokios duoklės ekologijai, ekonomijai. 4,2 litro variklis V8 dar plus kompresorius. 420 arkliukų. Čia antras automobilis mano gyvenime, kurio nei karto nevariau į automatinę plovyklą. Kiekvieną kartą plaunu pats rankomis. Kodėl? Nes man kiekvieną kartą malonu liesis prie šitų formų. O kaip jie padarė išlinkimus, pažiūrėkit, va. O kaip merginos klubai. Dabar parodysiu bairį. Čia yra 4 vietų automobilis. 2+2. Pažiūrėkim į galą. Prašau, klasikinis britiškas humoras. Jeigu čia ir gali pasadinti 2 asmenys gale, tai turi būti 2 žirkienai arba 2 Yorkshire terieriukai. Nu ką, pabandom pralėkti? 8 kaušai prašneko. Automatas. Beje, ZF firmos 6 bėgių automatas. Aš esu ZF automatų fanas. Daug kas manim ginčias, bet man jie žymiai mielesni už tos 2 sankabų robotukus. Nu, įsibėgėjimas ir garsas, viskas, toks kaifas. Tik tai visą laiką turi stebėti spidometrą. Nes mieste yra labai pavojinga plemba nepralėkti, neužlėkti. Kiti sako, kam tiek galios, Jėzau, čia užtenka 150 arklių Lietuvoje, iki tokie įstatymai. Man galios niekada nebūna per daug. Kai turi daug galios, tu gali rinktis, kiek jos naudoti. Kai turi mažai galios, tu nepasirinksi. Jeigu trūksta, tai viskas, niekas tu jas nepridės. Va, pavyzdžiui, dabar reikia įsilieti greitėjimo juostą, jokių problemų. Viskas, įsiliejom. Daugelis paklaus, kiek kuro ima. Tiesą sakant, labai tiksliai nežiūrėjau, bet mieste apie 20, aš manau, apie 20. Taip ir yra, geri dalykai kainuoja. Bet antra vertus, jeigu turi kaip antrą ar kaip trečią automobilį, kuris dėl emocijos, dėl malonumo vairavimo, tai ką čia reiškia tie litrai? Aš esu tikras, kad jeigu yra vyrų, kurie nemėgsta vairuoti, tai jie nemėgsta vairuoti tik dėl to, kad jie nėra vairavę tikrai karšto automobilio. Kadangi turiu ir Porsche Carrera, manęs dažnai prašo palyginti, sako, tai kuris labiau patinka, Jagas ar Porsche'as? Iš tikrųjų labai sunkus klausimas, nes jie antiek skirtingi, jeigu jie nebūtų skirtingi, jeigu jie abu nepatiktų, aš abiejų neturėčiau. Jagas yra toks tikras GT automobilis, tai jame gali įveikti didžiulius atstumus ir jausti kaifą. Porsche'as yra sportinis automobilis. Porsche antrieji namai yra vingiuoti užmiesčio keliukai, asfaltuoti vingiuoti keliukai. Vairavau Focusą RS-ą, tai ten komfortiniam režime dantis barška važiuojant asfaltų. O čia yra britiškas supratimas apie sportą. Džentelmenas turi jausis patogiai, o tai ir viskas. Geros manieros, efektinga išvaizda, o čia yra Jaguaras. Tai yra vienas iš tų automobilių, su kuriuo man norisi važiuoti šiaip pasivažinėti. O turiu laiko, reikalų neturiu, sėdu važiuoju pasivažinėti. Turiu Audi A5 Sportbagą. Niekada nekilo mintis važiuoti pasivažinėti. Tai ir puikus darbinis automobilis. Jagas tai yra išlyginis, čia nežinau, kaip varlytė, kaip kaklaraištis, jeigu jo kasdienį nešioji. Nori jausti ypatingai, sėdi į Jagą. Nori pasportuoti, prasilėkti, užmiesčio keliukai, sėdi į Porsche. Nori vežti giminės į balių, sėdi į Audi. Man patinka, kad jisai nėra populiarus, nenuvalgytas. Atvažiuokite į Rotušės aikštę Vilniuje, gražios dienos, vasarą, pavakariai.
Nu, jūs suskaičiuosite kokius 3-4 GT3 RS Porschus ir daug paprastų 911. Paskaičiuokit Jaguarus XKR'us. Man dar daug dalykų reikia išsiaiškinti gyvenime. Aš, pavyzdžiui, nesuprantu, kaip žmonės perka naują mažalitraškę už 40-50 tūkstančių eurų. Tai, ką čia matot, čia yra iškarpyta, perkarpyta. Palikau tik tiek, kiek tikiu vienas kitas benzingalvius pražiūrės iki galo. Ir jeigu po šito video bent vienas žmogus atsidarys skelbimų portalą ir išsirinks automobilį, apie kurį seniai svajojo, bet nenusipirko. Kodėl nenusipirko? Nu, nes nelogiška, nu, nes nepraktiškas. Jeigu svajojai, jeigu gali sau leisti, nu, galbūt čia šiandien yra tinkamiausia diena, kad padaryti šitą žingsnį.